Žodžiu, labai gražu čia. Be keliaujant šiaurę toliau, važiuojam link Nano miestelio. Viskas labai nuostabu. Sustojam tiesiog pailsėt biškį ir va, su tokiais vaizdukais taip saulė. Ar taip, valia, sakė, kaip gerai čia. Tai va, labai gražu. Taip susidėliojom, kad būtų nuo vieno miestelio iki kito apie porą valandų važiavimas. Čia kiek dabar viską buvo? 50 km. Bet važiuojam virš 2 valandų. Virš 2 valandų. Labai va. Kalniukai ir pasukiukai. Todėl, kad kalniukai. Visur kalniukai. Bet vaizdai įspūdingi. Bandysim? Bandysim. Bandysi tu, Erika? Bandysi. Nu, reik skinkit. Nu, davai, skinkit. Noriu veidus nufilmuot, kai valgot bananą. Čia gal tie, kur po 3 dienų, tik tai galima valgyt. Gali būt. Va. Nu, rodik. Kažkaip dar nelabai. Nu, kaip tavo apsižvalgius? O, Jėzus, labai gerai, net verkt norisi. Va, žiūrėk, bananiukas. Ai, jo. Tik jie tokie žalokai. Aha, žalokai. Kieti? Prašminti. Jo. Žalokai tokie. Tai reikia įsidėti mašiną, gal jie sunoks. Jo, jo. Šiaip būtų agurko kvapas. Nu va, labai gerai. Ar gerai, žiūlyte? Super. Gerai, gal jau dabar susimatysim iš Nano, nes liko 20 km. Atvarėm į Nano. Žodžiu, jiems savo viešbutėlį dabar bandom gaut, kad išlygintų mūsų rūbus. Tai panašu, kad pavyks išlyginti. Tai kiek susidarėjai? Ne, gali būt, kad ne tik išlyginti nepavyks, bet ir išdžiavinti nepavyks, nes mes išvažiuojam 10, o jie tai norėtų atiduoti 12. Tai aš sakiau, kad mes... O jie neturi džiavyklių. Aš sakiau, kad mes galim nuvaryti iki tų Druskų miestelio ir grįžti. Ne? Nu, žodžiu. Nežinau, grėsim. Kaip darysim? Galim ir taip padaryti. Man tai, kad savo drabučiukai iš švaros. Bet supranti, jiem paaiškinti yra aukštoji matematika. Jiem reikia aiškinti, aš va, pavyzdžiui, kad mum nereikia vienos ekstra lovos, aš piešiau lovos ant lapo. Nu. Tai va, tai tiesiog. O ant lovo piešiai žmogelis? Ant lovo piešiai ne žmogelis, o pagalbės. Aš taip supratau, kad jiems daug paprasčiau yra gestų kalba, arba piešti, negu paaiškinti paprastai. Gerai, davai kviečiam taksą ir varom į naktinį turgų, ar vakarinį turgų, čia Nane. Tai, žodžiu, tik toliau apie kainas, tai papasakosiu. Atvarai, nu, žodžiu, čia tas hot pot. Toks maistelis, tai gauni dviejų rūšių tokius sultinukus, kurie užverda ir tada renkiesi, ką nori iš čia ir žodžiu, viską dėdiesi, boilini ir šitas dalykas ir gali valgyti unlimited laiko ir šitas dalykas kainuoja 6 euriukus. Bus skanu? O ką tu, Saulė, valgysi? Saulė, ką tu valgysi? Visi ir projas. Valgysi ką nors? Dirba. Tai gerai, skanaus ir jums tada. Rytas Nane. Dabar atsikėlėm, gavom skanius pusryčius, įdomius vietinius. Ir keliausim pasivaikščioti centriuke. Čia yra kažkokių tai šventyklų. Šiaip kažkokių tai gražių parkelių. Apeisim, pasižiūrėsim. Visi apsimuojam labai gražiom kelnytėm. Visi pasirodykit kelnytės. Vyčka, parodyk tavo, kad radom tavo dydžio kelnes. Dėl šitų kelnių mes net nesiderėjom. Net ant išaugimo galėtų. O, ger. Taip va. Tai tiek, o, jau matau. Kaip tu vėl? Gerai. Ar skans buvo pusirčiai? Taip. Išskiriu, nu, skaniausi buvo bulka, nu, sumuštinis su bananu.
Tai labai gerai. Geras bananas? Tobulas. Super. Čia yra Frangipanio tunelis. Tiesiog tunelis. Numirusi medžiai. Ne, jie nenumirė, jie dabar žiemoja. O kai gauna vasarą sezonų, kažkur ten buvo. Žydė labai gražiai ir turi lapus, nors atrodo mirė dabar. Mirė. Taip. Ir kitam gale... Ir jie kažkur veda, ne? Kitam gale yra mažiausia šventikla 3,5 metro aukščio. Tai jie ne dar nukeliausi. Ne ta? Ne, čia kažkoks tai šiais. Altariukas. Mažas altariukas. Atvarėm žodžiu prie tokios šventyklos, kuri yra ant virš nano miesto. Va, prie šventyklos, gražiai savo. Gaidžiukai, vištytės. Jau, faina vištos. Sargi tik, kad gaidys nelūptų tau. Sakytų, ko lendi prie mano vištų? Kuku. O, ir čia kiek jų, ką tu, gyvūnynas. Ir dar vienas gaidys. Gražu vėl. Dar reikia pažiūrėt pro čia, nes čia tai vau gražu. Nu. Taip. Gerai, vėl, užteks. Timbirdimbir. Per daug nevaryk. Kas čia viršui? Aha. Čia varpinė. Tai sustojam pavalgyt ir tuo pačiu va, su mumis tokie draugeliai valgo. Ir dar smagioji dalis ateini, gauni va tokį meniuką. Kur supratai, ką nors? Mes paskaičiavom meniu, jeigu norėtumėm užsisakyti viską, visą jį, tai sumokėtumėm 30 eurų. Nuklotų čia visą stalą, viską paragautumėm tikrų. Čia būtų blogiausias atvejis, jeigu visiškai nieko nesupranti, užsisakai viską, vis tiek kažkas tiks. Taip, ir jie turi čia tik tai makaronus ir jūros gėrybės. Tai užsakėm makaronus su krevetėm, tomjoma ir dar kažką. Bet... Neaišku, kokia kalba, gestų kalba užsakėm šitą, pažiūrėsim, ką gausim. Nu va, ir gerai, gavom makaronai su krevetėm ir tom jomiukas. Tai kaip ir pataikėm. Ko? Nu, kad pats galėčiau paprašyti, ko noriu. Iš ko? Žiūrėk vėl, jeigu tu nori, va. Prašau. Išsirink. Va, išsirink, žiūrėk. Va, pasiskaityk, kas čia.
aš nemoku skaityti. Man nėra paskaitytume. Tai aš irgi nemoku skaityti, čia ženklų kalba viską užsakėm. Nu ir susimokėjom už 4 patiekalus, ne, už 5 patiekalus ir 4 skolas, susimokėjom 11 euriukų. Tai ačiū. O buvo. Ir dabar riedam iki Fraja toliau mūsų maršrutu per šiaurę. Labas. Užkopėme didelį kalną. Didžiausia. Na, didžiausia kalna, tai va. Tada dabar vaikščiojom ant jo. Ir nu daugokai dalykų galim padaryti. Va, toj parodysiu, kas vyks apačioj. Gražu. Tai aišku, kad gražu, taip. Tai va. Dabar parodysiu, kaip palapinės atrodo ir mašinos visokios. Va, ten dar mažas kalniukas. Taip. Ar taip? Kur čia? Parodyti čia, kur mes esam. Dar upė yra apačioj. Apačioj upė, mes esam čia. 1083 metrai virš jūros lygio. Galėsim čia pasifotinti. O, reikės. Tai žodžiu, kempingas, kuris tarp dviejų tokių kalnų, va ten gali pasimt palapinytę, ją tau, nu, nusipirkti ir viskas, nakvoji savo, žodžiu, negalima čia jokių naudot plastikinių maišelių, alkoholio, negalima garsiai klausyti muzikos, nu, žodžiu, ko? Ginklų. Negalima medžiot, nieko negalima blogo daryt, kas pakenktų šitam parkui. Ir va tokiam kalnyne palapiniai gali mėgot. Gal to saulė ir nenubunda. Nu. Vien puikiai. Vis dar važiuojam džiunglėse, kuriuose nėra ryšio, nėra GPS'o. Buvom suradę vieną vietą, kur galim mėgot, bet jinai tiesiog neatidaro durų, gal jau nebeveikia tas dalykas. Tai nuėjom pas vietinius, sakė, važiuokit, nu, kaip turbūt teisingai supratom, 3 km arba 5 minutes, arba 5 km ir 3 minutės, neaišku, nes ženklai surodėm ir viskas, važiuojam, bet čia labai gražu. Oi kaip gerai, oi kaip gerai. Varėm ir atvarėm kažkur į džiunglės. Į džiunglės? O kokias džiunglės? Čia toks džiunglių miestukas, sakyčiau. Kažkoks džiunglių miestas? Viena gatvelė namukų. Ačiū Dievui, kad veikia internetas, tai galim per Google Translate išsiaiškinti. O geriausias vairis toks, kad nežinom, nei kur veikia parduotuvės, nieko. Tai ta, kuri išnuomos mum namus, sako, mes norim maisto, nu ir atsigert kažką. Sako, gerai, tai aš nuvešiu. Ir pasiėmė Erika, kuri labiausiai bijo važiuoti su motoroleriu, kur sakė, niekada gyvenime, tai sėda ant šmirgelio ir nuvarė mum, žodžiu, parvežti maisto. Super, Vycka. Super, iš tikrųjų, tik geriausia tas, kad mes čia nieko neradom, tiesiog važiavom gatvę ir dairėmės, kur mes galėtumėm užsinakvoti. Wow, o suradom tokius va mažiukus namukus, spalvotus, visiškai, kaip nežinau, nykštukų nameliai. Yra kondicionieriai, labai paprasti, namukai, lovytė, dušiukas, tualetukas ir viskas. Žodžiu, ir kainuoja 14 euriukų vienai parai. Greit parodys, kaip atrodo. Va. Tiesiog,
gauni lovą, stalą ir tualetą. Varyk į tulką vėjau. Ir gauni kondiškę, svarbiausia. A ne? Na, kažkaip išgyvensim. Labai gerai. Super. Mes jau netoli Fraja, tai žodžiu, šiandien pernakvojam ir rytoj važiuojam toliau. Žodžiu, vakar galvojom davažiuoti iki čia, bet nepavyko, nes pritruko jėgų po džunglinio išsimegojimo ant bambukinio čiužinio. Viskas skaudėjo ir buvom labai negyvi. A ne vėl? Na jo, toks. Na žinot, būna toks skausmas, bet man nebuvo. Tai va, buvom labai pavargę. Tai atvarėm šiandien. Tai žodžiu, mes esam dabar... net nesakysiu pavadinimo, bet mums reikia atsidurt va tam va kalniukė, va ten va. Čia va. Tai be vežimo pasiruošę keliauti, taip vėjau. Su nešiokle, bet nu teisingai, taip. Žodžiu, varom tokiu transportu iki tos šventyklos. Kad nereikėtų eiti, nes čia yra beveik kilometras. Va. Vėl smagu? Saulė įtampa į piškį. Kelias prastas ir status, bet viskas nuolai. Jau išpyga pasteks. Praktiškai. Tris minutės atvažiavom į turbūt kokį kilometrą, gal dviejų jų nėra aukštą. Ta prasme. Pažiūrėk laikrodį. Mūsų raketa būtų nepaveržus. Ne, mūsų raketa neužkiltų čia. Va, tai čia tie laiptai, kuriais dabar daug į viršų reiks varyti. Op, ir varom. Stairway to heaven. Va, lipam ir valio, turim. Lietuvių čia buvo. Aha, dar ilgas kelias liko į viršų, į patį viršų. O jau šiltok. Tau šilta, Saulė? O tau vėl kaip? Maliai dar. Tai gerai. Bet kai jau bus per karštą, tai turėsiu sakyt. Būtinai. Nu į vieną pusę kalną užlipom. Taip, Saulė. Ir vėjas užlipo. Vėl, kaip tu pasižiūrė? Čia dronų negalima. Negalima. Nu Vycka, čia da gražiau. Kas? Čia. Pyk. Jo. Vau, įba. Dar užlipom ant vieno. Baisu? Ne. Nes nežiūri į apačią. Tai žodžiu, užkilom 540 metrų į viršų tais laiptukais. Ir net tu užkilai, taip vėl. Ar sunku buvo užkilti?
Nei kiek nepavargai? Ne, vėjau taip nedadam kepurės. O tu pavargai nors biškį? Man buvo ką veikti biškį, bet... Vėjas sakė, nei kiek nepavargo. Nei kiek, ne? Jo. O kodėl buvai biškį padusęs? Reikėjo prašėjimą, ne? Visi čia skaitų savo. Varo pilnu tempu nesvarbu, moteris, vyrai, tai dabar vyksta merginų kova ir labai įdomu žiūrėti, kaip nu, per merginos varo, labai kitaip negu nu, gal pas mus, labai daug vyksta iš kojų spyriai į jų kojas. Toks visiškai vietinis va, bariukai aplinkui ir žmonės sėdi.